Turime sekantį projektą garaže, taigi žiguliukas. Čia visko primodinta yra. Nežinau, toks panašu gal kaip ir driftui buvo darytas pagal tą švirtimą ratų ir kažkoks gal išsukimas. Nu, žodžiu, dar nieko mes čia realiai nežiūrėjom, nesigilinom, bet dalykų sudėta yra kažkokių, tai matau rimtesnių ir šiaip padirbėta tvarkingai, clean, lankai sudėti, nu žodžiu, reikalai. Tai čia nežinau iš tikrųjų, kokia čia jau istorija, bet mūsų darbas yra padaryti visą vamzdyną, visą elektrą variklio, nes čia yra įdėtas kitas variklis. O toliau tai mačiau čia, kad gale yra tiltas irgi įdėtas, ne originalus jau, nes originalus, nu, tai ten tiesiog tas žigulinis gaidys. O čia, a, čia žiūrėk irgi bemo galas gal, ne bemo, turbūt čia audi gal. Žodžiu, pažiūrėkim, kas čia po kapotu darosi ir kaip čia kas, nu, žmogus ilgai laukia, nes šita eilutė pas mane tokia netrumpa. Padėk nimti. Po kapotu turime Audi 1.8 turbo varikliuką. Aš labai tikiuosi, kad čia į šitą portą visą gyvenimą nebėgo vanduo per kapotę skylę, kuri tiesiai nusitaikius yra. Nes tokiu atveju tai čia nieko gero nebus tam varikliu tikrai. Bent jau žvakės yra, tai tie gerai. Nuo to turbūt ir pradėsim, kad pabandysim pasukti variklį. Čia engine mountai, tai kaip matau, visai viskas vietose, visai tvarkingai čia padaryta. Dėžė, pažiūrėsim kaip irgi, jeigu viskas čia pritvirtinta, viskas, taip sakant, veikiantys dalykai, tai galima bus principė pradėti visus tuos kitus dalykus vedžioti ir panašiai. Ir finale, šį kartą turėtume mes jį ir užkurt, nes ir kompą dėsim viską patys. Žiūrim, ką turim apačioje, o apačioje čia įdomių dalykų daug yra. Taigi priekyje yra Nissan važiuoklė ir aš galiu suklyst, bet man labai primena šitas traversas važiuoklį, na, aišku, gal ir kitų Nissanų panašiai, bet 300ZX'as. Bet jo, rado man koilų parašyta, kad S14, tai reiškia BC koilai sudėti. Galas, nežinau tiksliai irgi, bet greičiausiai irgi S14 bus galas sudėtas. Čia kas žino tą modelį, tai žino, aš jau baisiai nematęs šitų važiuoklių, kaip atrodo, tai žodžiu, jo. Reduktorius, viskas čia turbūt nuo to pačio prie to pačio. Tai jo, čia viskas atrodo labai gražiai tvirtai vietose sėdi. Variklis dėžė irgi, kronšteinai, viskas tvarkingai padaryta. Ši čia tik tai biškį klėranso nėra, tiksliau panašiau, kad čia sėdi tiesiog ant šito skersinio, tai čia reiks tiesiog pamodinti. Yra belie kiek darbo iš tikrųjų įdėta. Bent jau kiek aš čia galiu vertinti. Esmė, kad šiaip žiūrint, tai čia dugne nelabai žigulio likę. Kur žiūriu, ten nematau, ta prasme, žigulio dugnų. Čia nieko nėra, niekur viskas padaryta iš naujo, visi skirsiniai, visos plokštys dugno, tunelis visas, viskas iš naujo. Ši čia jau matau, kad yra žigulio kažkas, bet iki čia viskas, ta prasme, naujai. Ir, nu žodžiu, belikiek čia reikalų yra pridaryta. Čia irgi vėlgi nuo ši čia visas priekis, kaip matau, irgi žigulio nelabai čia rasta. Viršu irgi stakanai viskas perdaryta. Nu, aišku, čia turėjau tie koilai viskas susidėti, bet, nu, ta prasme, padoriai perdaryta. Iš tikrųjų, čia aišku, gal atsiras tikrai, kas žino šitą žigulį, iš kur čia kas gimė, kaip nuo ko prasidėjo, gal čia labai kažkoks rimtas dalykas buvo. Faktas, kad čia daug pinigų sumerkta yra vien iš tą kėbulą. Kraustomis dalykus, kur čia sudėti visokie, žiūrim, čia ką turim, radom dar visokių apsvų, krūvą. Pagrindė viską susirbėjim, tikiuosi, kad visi inkilai, kuriuos ištraukim, ten daugiau nebus, čia dar reiks pažiūrėti gal. Ir jo, čia turim detalyčių, visokių, turim mažylį šitą. Šiaip nežinau, dar tas variklis ten yra kaltinis ar ne, bet jam tikrai prireiks būt kaltiniu. Žodžiu, kol kas tikslas tai yra surinkt tą variklį, kad jisai tiesiog užsikurtų, viskas žodžiu veiktų. Tai dabar tiesiog susižiūrim, ką mes čia turim. Pasižiūrėjom, kas čia dedasi kur opake, tai išsitraukim šitą dalyką, kur čia arba išvarinį sirbliuką reiktų statyti, arba čia perdaryti. Bet kokiu atveju čia dar reikia irgi padaryti iš naujo, nes čia paėmimas, žodžiu, sutrupėjęs tas tinkliukas originalus. Plius čia vamzdelis labai užspaustas, tai žodžiu, čia tokie dalykai tikrai nieko gero reiktų. Jeigu išorinį sirbliuką, tai dėti storesnį vamzdelį arba vidinį tiesiog sirbliuką. Žodžiu, čia dar žiūrėsim.
Ir dar kita problema tai, kad bakas yra dugne parūdijęs, tai irgi klausimas, galbūt visą baką keisim, tai kuro linijas reiks prasivest, toliau eisim prie variklio pravodkiais, nu tiksliau sakant, mes pravodkiais dar neturim iš ko gamint, nes čia bus ECU master, po truputį dėliojam dalykus, tai įdėjom veleno daviklį, tada įdėjau tepalo slėgį, kad matytų kompas. Čia užsakėm dar tarpinėlę šito dalyko. Šitą vamzduką nupjovėm, nes čia nepraeina per šitą vietą. Reiks pamodinti ir šis pagalvot, tiksliau išnagrinėti, kur čia originaliai šitas eina, nes čia vienas, antras ir trečias, trys portai. Tai vienas iš jų į pečiuką, kitas į tepalo aušintuvą ir trečias, nežinau dar. Tada reiks dar kažką daryti su tepalo filtru, nes jisai čia netelpa. Tai arba reiks panaikinti šitą aušintuvą ir dėti tiesiog filtrą be aušintuvo, arba kas turbūt protingiau, tai dėti, nu kad būtų aušintuvas kažkoks, tepalo relocation kitą, tai tu tiesiai per aušintuvą ir per filtrą, žodžiu, nu tiesiog į kitą vietą perkelt filtrą. Nes čia gaunasi grinai, kad vairas toj vietoj, kur filtras. Dar čia, kadangi turba neaušinama yra skysčių, tai šitą portą užglušinti reiks. Šiaip dėl variklio, tai žiūrėjom su kamera į vidų cilindrų. Aišku, ketvirtas buvo didžiausias klaustukas, nes iš čia biškį drėgmės vis tiek pamatė. Bet viskas ten gražu. Čia buvo užsidarę tie voštuvai ir panašu, kad čia perrinktas tas variklis buvo. Tai voštuvai sandarus pritrinti turbūt ir to vandens nelabai čia pateko. Nu, esmė, kad pateko, bet visiškai minimaliai, tai ir šiaip variklis sukasi lengvai. Dar dėl droseriniai sklendės visų gazo dalykų reikia nuspręsti, kokią sklendę dėsim. Tai čia yra šita senoji su debilišku laisvos eigos voštuvu, kuris integruotas į sklendę ir, žodžiu, niekad neveikia normaliai, kai kompą programuojama pajungi ir iš tikrųjų nuo originalus kompų ir niekad neveikia normaliai, visą gyvenimą grybą pjauna. Tai arba padaryti paprastą sklendę, nu šitą tiesiog nejungtos dalies, tik tai TPS'as, kad matytųsi. Ir laisvos jėgos voštuvą padaryti kažkokį voštuvėlį, kad jisai biški pasikeltų apsukas ant šalto variklio. Arba dėti pilnai elektrinę sklendę nuo naujesnio, ten tuo vienu iš paskutinių šito 1.8 variklių, kur buvo. Tada tik tai pedalą reiktų dar padaryti gazo, kad irgi ten, nu reiškia, daviklis būtų. Tik tai tas sklendė dar kainuoja virš 100, kažkas apie 100 eurų ir biškį daugiau reikalų pajungti. Nuspręsim su savininku šitą dalyką ir visus kitus dalykus. Čia karteris tai panašu, kad, nu nepanašu, o faktas, kad darytas iš naujo yra kostuminis ir nėra jame turbos grįžtamo, kad teplas kažkur grįžtų. Tai reiks nuimti tą karteriuką ir padaryti kažkokį grįžtamą. Turbo tepimas, tai irgi viskas aišku, iš čia vamzdelis eina į šitą portą, kuris dabar užkištas su popierium ir visa tepimo sistema baigta. Temperatūrinį daviklį dar irgi užsakėm, fiškutės užsakėm visas ten, kad pavotkę eitų tvarkingai padaryti. A, dar čia generatorius, tai generatorius irgi fiškutės reiks kažkokios. Alkūnio veleno irgi fiškę čia tą užsakėm. Žiūrinėjom dalykus toliau, tai pasimatavau čia maždaug kampą, kaip žiūri pasviręs, tas sverina žodžiu. Tai tas kampas tai tu būtų dėžė toks pat, bet gaunasi, kad jis skiriasi labai daug ir, nu, ten paskui gaunasi visokos vibracijos dalykai nepageidavimi, tai reikia jį suvienodinti. Ir kad jį suvienodinti, reikia pakelti dėžę, kad, reiškia, jisai, nu, pakiltų būtų panašesnis. Tai bet kokiu atveju mums reikia čia tarpą padaryti, nes čia grinai guliam balkio, tai gaunasi čia du dalykai turėtų išsispręsti vienu metu. Ir kad pakelt, tai tiesiog čia manau dėsim šaibų. Čia špilkos ilgos, šaibų ir kur dėt, tai čia, žodžiu, viskas turėtų išsispręsti. Dar išmetimą prisimetim tą downpipe'ą, tai jį reiks biškį pamodinti turbūt, nes taip nelabai ten nori tikti, bet bus matyti, ar ten reikia klempą susirasti arba nusipirkti, nes tai turbinos nelabai ten eina kaip pritvirtinti, nėra su kuo. Ir toliau čia pažiūrėjom, kad čia panašu, kad side pipe'as buvo nuo pat pradžių mąstytas, nes net dugnas padarytas pagal tai. Tik tai reikia čia slengsti į skylę padaryti. Tai aišku, pasitikslinsim su žmogum, ar jis čia tikrai taip nori daryti. Ir jeigu taip, tai tada darysim skylę. Kadangi turim šitą osciloskopą, tai pagalvojau, kad nereiktų man ten to daviklių traukti atgal ir sužinoti, kurią vietą yra trūkstami dantys, žiūrint pagal TDC. Tai tiesiog jį pasijungiam
Kai sukam galima, tai galima matyti osciloskopę kiekvieną dantuką. Reiškia, galim susirasti, kurioje vietoje tas trūkstamas dantis yra. Aš čia, kaip matom, viskas, reiškia, visus matų dantukus iš eilės, jisai tvarkingai. Ir kažkurioje vietoje, kur yra trūkstamas, jisai turi pamatyti tarpą. Nu, toksai dalykas kitoks pas. Va, kaip čia ką tik buvo. Tiesiog čia va gaunasi, kad trūkstami du dantys ar vienas. Ir aiškiai, galėjau, aš tiesiog pasižymėjau čia ties, kur maždaug yra, žiūrint su TDC, tas trūkstamas dantis, tai man žymiai lengviau bus susetapiant programuojamam kompe, ten ties, kurio vietoje yra TDC, kad jisai suprastų. Ir taip pat vėlinėlių padėtį, kad pasižiūrėti irgi, kad aš pats žinočiau ir kompui galėčiau suvest normaliai. Tai. Ir nereikėjo man lupdaviklio, tai... Gavom iš FCP Engineering laidus EcoMasteriui, tai dar kartą galiu pasakyti, kad Lietuvoje geriausia vieta nusipirkti aftermarket dalių. Tai realiai daug ką turi vietoj ir tiesiog tą pačią dieną išsiunčia, kitą dieną pasiimam, arba net tą pačią, jeigu ten per autobusus iš anksčiau. Čia dar EcoMasteris, tai seno modelio, dar nebuvo net tokio kaip pas mane dabar klasikas, tai šitas yra tas pats principė kaip klasikas, tik tai kad jis dvigubai didesnis. Tai žodžiu, senas modelis, bet viską atlieka tą patį, viskas čia turi veikti, viskas ir veiks čia, aišku. Kiškis, kiek suprantu, tai tokios pačios kaip mano klasiko, išsaugotos, kad gali būt, kad juos tiesiog gali svapinti tiesiog. Taip pat atėjo fiškutės visokios, čia irgi, vat, drosselių ir panašiai, čia daug tų tokių unikalių audiškų fiškių. Nu, gal ne tiek unikalių, kiek rečiau naudojamų ir tiesiog. Žiūrim saušinimo sistemą, kaip čia kas, ir originali sistema, čia va toks visoks raizgalynas. Tai čia, pavyzdžiui, turime pečiko pašildymą, kurio nebus. Čia turim dalyką, kuri vis čia nebuvo, kiek suprantu, nes čia rašo, kad nėra. Čia tepalo aušintuvas, tai irgi nebus. Nu, bent jau kol kas, nes ten netelpa tiesiog viskas, niekas tiksliau. Turbo aušinimo irgi nebus, nes jinai neaušinama. Šito vamzdelio irgi nebus į įsipriptimo bakelį, nes bakelis yra integruotas į radiatorių, kur jisai yra nuo BMW. Tai čia vat radiatorius yra šitoj vietoj. Na ir gaunasi, kad žymiai supaprastėja šitas visas raizgalynas ir gaunasi jisai vat toksai. Principe, kol neatsidaro termostatas, termostatas yra šitoj vietoj. Tai kol jisai neatsidaro, viskas eina per mažą į ratą. Mažasis ratas, tai va, išeina iš variklio, eina šitų vamzdeliu ir grįžta į variklį atgal. Ir taip cirkuliuoja. Tada, kai pašyla variklis, termostatas atsidaro. Ir taip pat jis atsidarydamas uždaro šitą portą mažojo rato. Tai reiškia, jisai užsidaro, per čia nieks neina. Ir tada eina aušinimo skystis čia ir per čia, per didį ratą, per radiatorių atsiaušina ir iš radiatoriaus grįžta į variklį. Ir taip reiškia cirkuliuoja. Ir taip pat, aišku, šito vamzdelio eina dar įsiplėtimo bakelį, kuris yra integruotas, bet, nu, reiškia, portas yra tam radiatoriui demo. Tai va, tai taip puikiai veiks. Reiks čia dar pamodinti šitą aušinimo vamzdelį, nes jisai čia, nu, pro dėžę šitą nepraeina, čia irgi demo dėžybėje. Tiesiog čia papildomi dalykai atsirado, kurių nebuvo pasaudė ir nepraeina tas vamzdelis. Tai tiesiog reikia pripjauti, perdaryti, biškį išraizgyti taip. Bet savininkas, žodžiu, sako, kad dabar apsiribuojam pravodkę ir užkūrimų. Tai reiškia, nedarysim čia jokių aušinimo sistemų, interkulerių, nieko. Jam yra svarbu užkurt. Metam viską į šoną, kas yra nelaidynas, nepravodkė ir eisim prie viso, žodžiu, kompo dalyko. Sėkmingai progresuojam su variklio pravodkė, tai kompas bus čia maždaug kur tas kvadratas yra. Taip pat integruosim ir ventiliatoriaus, reiškia, tą dalyką. Principe, ten bus ventiliatoriaus relė ir čia maitinimas, tai dar minusą kažkur nuo variklio. Ir, žodžiu, visi kiti čia tie laidai, jis šakos, dar tokį kaip sensor groundą visokiem TPS'am, sensoriam, temperatūros ir ten šitą slėgio tepalo reiks iššakot, nes iš kompo vieną laidą atsivedim, tai tiesiog reiks visiems tiem sensoriam iššakodį, kad nereiktų 10 laidų vesti. Ir taigi pravodkė kaip ir baigta, tik tai liko sumest fiškės, čia dar salone damuš sukišti į kompą visus laidus ir čia maitinimai ryčių. Ventiliatoriaus realiai ten viskas bus.
taip pat laisvos eigos voštuvo ir boost kontrolerio, ir dar vienas čia atsives purkštukų pliusas. Toliau šį čia greit prabėgant, ventiliatoriaus pliusas reiškia aktyvavimo, minusas bus, nu, paskui dadursim tiesiog nuo kėbulo, tada čia white pen, ne, čia minusai šitį, čia tepalo slėgis, laisvos eigos voštuvas, velino daviklis, čia turim purkštukus, tada starterio aktyvacija, tada boost kontroleris, čia temperatūra aušinimo skysčio, generatoriaus laidai, velenėlio daviklis, įsilbimo temperatūra ir TPS'as. Na ir šį čia dar turim rytes, tai ryčių pliusas ir signalas iš kompo. Minusą padarysim nuo dangtelio ten vietoj irgi atskirą tokią. Nu, įsintegruos čia viskas, kaip užsidės fiškis, bet gausiai atskirai darysim. Čia tada NOX sensoriai abu ekranuoti laidai. Ir kur tas white bandas pabėgęs, white bandas šį čia va, fiškutė prie pat bus iš karto išlindus iš ugnesinės. Ir viskas, tai sumesim žodžiu fiškės, sumesim į vidų pravotkę, sujungiam į kompą ir galima bus kažką tai jau jungt kokį tai įsdegimą, supranti. Dar liks sirbliukas, su sirbliuku ten žodžiu reikalai bus jį pastatyt. Taip, pabandysime užkurti ant benzino, nes čia ant breiklinėrio tik tai bandžiau prakurt. Tai dar mapo nepajungęs, reikia žurnelę nuvesti į kompą. Kuro sistema čia tokia ant bairio pasidarėm su sirbliuku, kad nu, tiesiog pasibandymui bus viskas ok, viskas čia veiks dabar su tuo. Bet kaipgi be staigmenų užpampavom kuro sistemą ir čia pradėjau leisti tokiu vietoj, kur, nu, kur statusi reguliatorius iš tas lygio. Tai nežinau, ar čia man džetas koks pažeistas, ar kas čia, bet tiesiog simsim, pažiūrėsim, kas čia negerai. Buvom išvaldę tą reguliatorių, tai su juo viskas gerai, gumeliais nepažeistus nieko, tai tiesiog greičiausiai buvo surinkta nepatepus vazelino kažkokio, tai kad jis lystų ar tepalo. Ir kažkaip buvo pasiskersavę matyti. Žodžiu, dabar viską užpumpavom, niks neleidžia. Tai gerai, judam toliau. Išsisukom žvakes, vadinasi. How the fucking how? Ką aš galiu pasakyti, Bošas strikes again. Gavome žigaliukų į dalių, interkuleris yra, žodžiu, aušintuvo radiatorius, viskas čia šiaip labai fainai susideda. Buvo labai tvarkingai parinkta dalykai, kurie telpa, tai žodžiu, gerai. Reiks tvirtinimas dabar sugalvoti, plus minus čia taip kaip yra, taip ir bus. Labai fainai, tiesiog puikiai, srauto viskas gauna. Tai interkuleris dar per kokį centimetrą ar du aukščiau bus. Čia
vietos dar sočiai turim, tai tikrai galim biškį kilstelt. Nu, čia nėra baisiai prasmės kelt, bet tiesiog, kad būtų viskas dar geriau. Aušinimą biškį, aišku, pakelt būtų gerai vien dėl to, kad norinimas būtų paprastesnis. Tai jo, pradėsim nuo intercoolerio mountų, apačioj darysim, paskui viršui tik tai, kad biškį nesviruotų. Ir viskas, o čia dar įvoriai sudėtus, kad sriegį sumažint. Tada reiks dar čia padaryti vaizdgėtą, nežinau kaip čia reiks daryti, bet gal tiesiog kitaip padarysim. Nes čia biški nelabai fainai, smėk, kad skylėčiai yra vaizdgėtų čia padaryti, o čia tiesiai yra langeronas. Galima būtų tiesiog apačioj labiau padaryti. Irgi variantas, gal taip ir darysim. Nes jo, čia toks beprasmis užsilenkimas labai staigus ir plus dar čia eina stabdžių žarnelį. Tai dar su aušinimu reiks išsispręsti su šitu flanšu. Sakė, reikia padaryti, kad kažkada galbūt pečiukas išeitų pajungti, tai čia užglušint šitą portą ir padaryti, kad atglušinamas būtų. Šitą reiks pajungti dar su mažuoju ratu, žodžiu čia.